Būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš mažiausio Lietuvos krepšinio lygos žemėlapio miesto Pasvalio. Ta pats minėjai starto penkete nėra pagrindinio vidurio polėjo. Yra Paulius Petrilevičius, kuriam nebejoja. Martynas Ajų, tos galingos priekinės linijos viena iš svarbiausių sudedamųjų dalių. Na, stebėtis to nereikia, panevėžiečiai, manau, bandys. Bet ne tiek jam reikia tvarkyti su Martynu Sajumi, kiek Sajui reikia tvarkyti su Petrilevičiumi. Tomas Timša. Pažangas. Čia buvo ir perklauta nuo trečiosios. Oi, pikendrolas, oi, klasika, oi, gražu. Tik tada, kai nebeturės pasirinkimo. Sukeisti gilomieji, Gilonas prieš Sajų iki galo ir dar vienas puikus Gilono reikas. Niekas dėl nesėkmės nepasmerks. Domarkas vėl laisvas iš toli pataiko Domarkas. Ir pastarto penkete. Vieno žvaigždžių komandoje dabar Grantas dar kartą meta į klubų. Matome ir rezultatą iš kitos arenos. Po dviejų gilinių Kėdainiuose šeimininkai 8 taškų skirtumą atsilieka prieš Alytaus. Atsisako galimybės žaisti vienas prieš vieną su savo oponentu Arvydas Šikšnius. Brendanas Thompsonas. Bent jau kol kas nekrenta čia Pasvalyje ir Panevėžio Lietkabeliui. Tomas Timša, kaip gražiai agresyviai iki galo. Galbūt ir nėra ypatingai pasiteisinanti, tačiau žinoma, žaidybinis planas turėtų būti toks. O čia Šikšnius atsako 3 taškai 4 iš 10. Dabar grąžintas kamuolys į žaidimą, 9 sekundės atakai, tų 9 sekundžių neprireiks, kadangi Tomas Timša. Lietkabelio legionierius, būtent Laporniko rankose kamuolys ir pamokėlė Šakyčiui, rankos žemai. O Slovėno rankelio. Iš tolimo nuotolio Valinskas pataiko, labai reikalingas. Galbūt vertinant patirtį, o čia Gilono dovanėlė Timšai. Išviršau, kūjų per priekalą. Kažkaip nuojauta kužda, jog lengvos pergalės čia pieno žvaigždės kiek iš kovos, bet Petrilevičius turi reikšmės būtent dėl savo didesnio mobilumo. Na, tokioje situacijoje pataiko Grantas iš toli. Tokioje situacijoje. Kaip ilgai aikštė ginasi Lietkabelis, o čia 2+1. Kas tada būtų pataikęs? Pasisekė tiesiog Lietkabeliui, Timša karščiuojasi, Maldūnas dirba juodai ir vėl persveria rezultatą. Gilome dar tik tokioje situacijoje. O čia Timša, jo metimą. Visiškai laisvas dar spėjo sukalbėti. Šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone tai yra 4 jų žaisti susitikimoje. Arvydas Šikšnius, vieno žvaigždžių arenoje, Timša. Iki galo Tomas Timša persveria rezultatą Lietkabelio naudai. Galėjo Domarkas užbaigti ataką iš pokrepčio. Jie sugraibė kamuolio per žemas, buvo perdavimas. Miska Laporninkas. Slovėnas yra Pasvalio. Mes turime sensaciją Pasvalyje, mili bičiuliai. Pasvalio pieno žvaigždės. 78-75, toks yra galutinis rungtynių rezultatas.